Panevėžio profesinio rengimo centras, kuriame profesinių įgūdžių mokosi per 1100 moksleivių ir apie 100 suaugusiųjų, naujosius mokslo metus pasitinka su 80% atnaujintų mokymo bazių ir siūlydamas platų spektrą šalies ūkiui reikalingų specialybių. Manau, kad tai yra amatai, kurie yra perspektyvūs ne vien tik mūsų mieste, regione, Lietuvoje, bet ir Europoje. Tai automobilis, žemės ūkio profesijos, nors kartais mes norim būti ir labai gražus, ir šiuo metu dėmesį yra patraukę net tokios profesijos kaip grožio profesijos, tai yra kirpėjos, higieninės kosmetikos, masažuotojai, kad labai daug jaunų žmonių renkasi būtent šią profesiją, o vėliau eina į darbo biržą. Bet manom, kad visą gyvenimą mes norim būti gražus, solidus, tiek būdami jauni, tiek garbaus amžiaus, ir manau, kad šios profesijos bus populiarios Lietuvoje, nes žmonės turi darbą, turi verslą. Taip pat, manau, populiarėja statybininko amatas, apdailininkai, statybininkai, todėl kad turim statyti, atnaujinti, renovuoti būstus, ir tos profesijos yra populiarios. Taip pat profesijos ir mechatroniko profesija yra populiari, inžinierių įrangos montuotojų. Manau, profesiniam rengime siūlomos profesijos visos yra patrauklios, todėl kad baigus jas galima rasti darbo. O kad jaunų darbo rankų reikia Lietuvai ir Europai, tai faktas. Ir jų, manyčiau, po truputį daugesnės. Jaunimas ir tėvai pradėjo galvoti, kad pirmiausia reikia amato, paskui aukštąją mokyklą baigti. Šiemet pirmi metai, kai priėmimas tiek į aukštasis, tiek į profesinio rengimo mokyklas vyksta centralizuotai per taip vadinamą LAMA sistemą, kurios tikslas priėmimą į Lietuvos aukštasias mokyklas ir profesinio mokymo įstaigas organizuoti vieno langelio principu, padėti joms atsirinkti studijoms ir mokymuisi geriausiai pasirengusius asmenis, teikti konsultacijas stojantiesiems ir mokykloms, kaupti ir skleisti informaciją apie Lietuvos aukštasias mokyklas ir profesinio mokymo įstaigas, jų studijų ir mokymo programas, priėmimo sąlygas ir priėmimo rezultatus. Jeigu su priėmimu į aukštasias mokyklas problemų nėra, tai profesinio rengimo mokyklos iki šiol dar nežino, kiek moksleivių ir kokių specialybių studijas pasirinko norintis mokyti šiuose mokymo įstaigose. Šiais mokslo metais birželio mėnesio viduryje buvo paskelbtas švietimo ir mokslo ministrės įsakymas, kad komplektavimas į profesinės mokyklas, į kolegijas, į aukštasias vyks per taip vadinamą LAMO sistemą. Tai yra naujovė, jauniems žmonėms tai buvo truputį išgąstis, bet manau, jauni žmonės kompiuterį valdo gerai, jie priėmė tą iššūkį. Manau, kad truputį eksperimentuojant nepagalvota, kad labai ilgo laiko tarpas į aukštąją mokyklą užteko 3 savaičių ir priėmimas pradėjo vykdyti profesinės mokyklas 2 mėnesiai vyksta. Vaikai ir tėvai yra įtempti, nes nežino, ar pakliusi norimą profesiją ar ne, nes pradėjom komplektuoti nuo birželio 1 dienos, o štai jau šiandien rugpjūčio 22, mes tiksliai nežinom, kokių profesijų, į kokias profesijas kiek mokinių ateis. Tai nerima kelia, matom bendras skaičius yra gražus, 1100 mokinių yra užsiregistravę, bet nežinom pagal profesijas, kur konkursas bus, kur nebus konkurso, kur gal reikės papildomas kelti priėmimą. Manau, kad truputį apsirikta su tais terminais, bet manau, eksperimentas pasiteisinės, nes tai yra viskas jaunimo rankomis, jam pasirinkimas, bet tik tiek, kad teks paskutinę savaitę ir iki rugsėjo mėnesio 1 dienos padirbėti mums, kaip mokyklų vadovams, mokytojams, kad sukomplektuoti, sugrupuoti, paruošti pamokų tvarkaraščius, kad prasidėtų normaliai mokslo metai, nes priėmimas papildomas baigsis tik rugsėjo 15 dieną. Pasak Panevėžio profesinio rengimo centro direktoriaus Broniaus Sadalos, dar ir dabar neapsisprendusiems neprivalu rinktis amato specialybės, nes nuo rugpjūčio 31-osios iki rugsėjo 9-osios dienos bus skelbiamas papildomas priėmimas į laisvas vietas.